Gerą vakarą visiems krepšinio gerbėjams. Sveiki sulaukę dar vienos akistatos Betsafe Lietuvos krepšinio lygoje. Šiandien Panevėžio Kalnapilio arenoje Morico žaidimas, bet nulėmė jo tritaškis pergalė ir akistatoje su Venecijos ekipa, o čia 2+1. Greitoje. Na, sakyčiau, kad svarbus akcentas šiandien yra ir stabdyti 7bet Lietkabelio tolimus metimus, nes buvo ir anksčiau 16 taškų pelnė Pasvalyje. Lavrinovičius iš toli ir dar kartą taiklus metimas. Vienas prieš vieną prieš Žagarą, perdėjimas į kampą ir Moriso metimas iš toli, jis pasiekia tikslą. Jis skirta laiko pabaigos, Žemelas Morisas. Yra baudos aikštelės prieigose prie žemesnį varžovo Maldūnas, dar kartą Lipkevičius iš kampo. Deivisonas lieka prieš Murauską, 8 sekundės iki atakai, skirta laiko pabaigos, Deivisonas ir 3 taškai ir dar pražanga. Rengia kitaip komandos atakas, prasiveržimas, klaida, perima kamuolį Peno. Ir galimybė 7bet Lietkabeliui surengti greitą ataką, metimus iš toli ir pataiko Paulius Murauskas. Popovičių žaidžia nugarai krepšį ir Valinskas. Šaudina Popovičių. Geras perdėjimas į kampą ir pataiko iš toli Danielius Lavrinovičius. Lamaja. Greitos prasiveržimos, kairė ranka bando užsibaigti, nepataiko, o čia taškai su pažanga. Stato Gabrielius Maldūnas. Lamaja į kampą. Murauskas, Morisas ir labai gerai sujudėjo kamuolys, Golomanas iš toli visiškai laisvas. Nemažai tritaškių jau per pirmo mačo dalį praleido, 8 tritaškius iš 20, pataikė šeimininkai, o čia ir Lambrekto atsakymas pasiekė tikslą. Vienas prieš vieną, prieš Murauską, prieš aukštesnį, lėtesnį varžovą, čia puikiai Lambrektas ir labai gerai įmenė. Dabar sunkiausioje padėtyje yra Kėdainiečiai, o čia Morisas ir, žinoma, begalė laiko jam. Yra Rupštavičiaus ir priekinėje linijoje dar ir Grantas Vasiliauskas gavo traumą. Dualos prasiveržimas iki galo ir Derilos duala. Na, čia jau jo stiprybė. Įmeta kamuolį Maldūnai, pagalba atskuba ir net neblogai tai daro Deivisonas. Bet pataiko ir Peno. Na, jeigu ir Peno kelnys artėja prie pabaigos, paskutinė minutė, Peno perdimas ir klaida. Dabar žaidime greita ataka ir iki galo ir štai taip skrajoja. Šiandien jo problemo visai neblogai, sprendžia 7bet Lietkabelis. Taiklus Valinskas iš toli, mažino jis Žagaras. Geras perdimas ir Timos Lambrektas pataiko tritaškį. Trimis taškais. Puikų kelnį žaidžia Kėdainiečiai, dabar yra atkovotas kamuolys puolime, visiškai laisvas Deivisonas, kaip prastai ginasi laikumo balai Valinskas, beje taip pat sunkinės, o čia perima kamuolį Panevėžiečiai. Ir taiklus metimas greitoje atakoje, dabar jau rezultatas lygos, vėl jis bandys imtis iniciatyvos, yra Popovičius, veržiasi, geras perdimas Peno ir pataiko Peno iš pokrepčio. Protingas strategas, puikus žaidėjų treneris, sakykime taip, ir puikus taktikas, dabar Kristijanas Kulamaja, jo perdimas Peno, nepataiko iš pokrepčio Peno, bet vėl niekas neatėjo, taigi reikia gražinti kamuolį iš užgalinės linijos, dabar reikia apsiginti, gali prasižengti Lietkabelis, perdimas atgal, Lavrinovičius iš toli nepataiko, nepavyko prasižengti 7bet Lietkabeliui, bet nepataikė Danielius Lavrinovičius. Taigi 111, 108.